Turime šiandieną čia tokią Miata NB. Žmogus susimetė turbo setupą, pirko tiesiog cielą setupą ir susimetė, nu, mechaninę dalį. Reikia, žodžiu, damušti elektrinę dalį. Sužiūrėti, kaip čia kas. Turim čia visokių dalykų. Reiks pasižiūrėti, ko reikia, ko nereikia. Šitas sensorius man visai patinka. Čia reikėtų gal kažką ir su turbo valdymu padaryti, nes jisai čia belę flepina ir turba tiesiog vėliau užpučia, negu gali užpūsti ir, žodžiu, tiesiog biškį reikia ten pamodinti. Čia irgi matau, kad reiks perspėti, kad biškį negerai pajungti arba tiesiog normaliai pajungti, nes eina čia grinai pečiuko žarna per turbiną ir į pečiuką. Tai reiškia, kai važiuojame žiemą, tai viskas ok kabutėse. Kai važiuojam vasarą, tada turbina tiesiog nesiaušina ir čia verda tą antifrizą. Gaunasi verda, spaudimas, gali ten visokių bairių būti, čia tiesiog stoja vanduo ir jisai verda, nes necirkuliuoja. Ir jo, visą kitą susižiūrėsim. Pagrindė, tai čia mano darbas yra paleist, kad elektroniškai veiktų, užsikurtų, nes vėlgi šitam komplekte buvo mega skirtas pridėtas, tai žodžiu, kompą ten turim, pradėjau jungti kažką laidus. Reiks persižiūrėti vėlgi ir susitikrinti, kaip ten kas susetapinta buvo. Galima sakyti, toks beveik dvigubas darbas, kai naudotą dalyką perki ir kai nėra pilnai, ten viskas išimta, o čia buvo nukirpti tiesiog laidai kompu, tai reikia susižiūrėti ir kaip buvo pajungta ir kaip tas kompas originaliai schema, tai žodžiu, nes visko gali būti ten primodinta, pridaryta. Pagal individualią aplikaciją neturėtų, manau, kilčio didelių problemų, tiesiog reikia viską išsiaiškinti. Taigi, megaskirtas, kadangi yra kompas, kurį turi irgi pasimodinti pagal aplikaciją ir jisai iš savęs, tai realiai, nežinau, senam triperiui su viena bobina tik tai gali nemodintas kažką daryti. Čia yra jisai primodintas, šiek tiek biškį pakeitėm jau dalykų, čia išmetėm neiškių kažkokių reikalų. Ir, žodžiu, esmė, kad pradėjau permodinti pagal save. Nes tiesiog nesuprantu, kas čia padaryta, kodėl, ir dar kaip ir lituota kai kur, tai irgi ten pažiūrėjus šiurpas ima. Biškį pasiknist reiks daugiau, negu aš čia planavau. Bet nieko, žodžiu, viskas čia manau gausis. Tiesiog daug komponentų trūksta, išlupinta, prilituota kažkaip takai čia įdomiai, kas ten... Nežinau, žodžiu, kaip buvo padaryta, bet tiesiog padarysim pagal megaskvirto manualą viską. Nes čia principės etapas viskas aišku. Ir plus dar galim padaryti, kiek radau, kad pilna sekvencija. Nes čia buvo padaryta ir visai kitoks triggeris, kitoks variklis ten. Greičiausiai ant galvutės, kur nuvelenėlio žodžiu. O dabartiniai toj mašinui yra tas pats kaip pas mane Miata. Ant veleno stovi 4 dantys ir ant velenėlio dar ten irgi padėtis. Tik tai, kad nėra vansų. Keistai, originaliai padaryta vienas išėjimas kaip išties tik tais, kaip kad į vieną babiną ten, ir kuris skirsto ten su tais skreikais visokiais, ir du purkštukų išėjimai. Tai reiškia, keturiem cilindram net pilnos sekvencijos neišeina padaryti. Tai išeina jį pamodin, kad išeitų keturiem cilindram purkštukai, bet tada reikia dar driverius lituot papildomus greičiausiai. Nu, žiūrėsim, nėra pirmas svarbumas purkštukai, labiau iki birkšties gal. Tai žodžiu, dėl kaip birkšties tiesiog reikia konfiguracija sudaryti. Tai matau, ir čia biškį gyvenimo klaidų yra padaryta. Tai na, storas vamzdis. Gal net nebūtinai tokio storio čia jau reikia, bet smė, kad čia sueina tada į originalų išmetimą, kur yra katalikas. O, galvutė. Ir visokie kitokie dalykai. Tai katalikas, aišku, blogiausias dalykas yra. Nu, jeigu jis būtų high flow performance, tai čia ir vamzdis būtų normalus. Tai kiti dalykai. Bet kadangi čia yra stokinis dalykas, kuris nėra pralaidus, nu, čia gal bakelis ir pralaidus, nieks čia nežino, neaišku, ir čia keuras ar ne. Tas suplonėjimas vamzdžio labai, labai, nelabai gerai. Na tai ką, išsiaiškinom praktiškai jau viską turbūt. Čia buvo pajungta pusiau sekvencija iki birkštis ir pilna sekvencija purkštukai. Nes pagal tas modifikacijas čia, kad panaikinta yra rezistorių ir kondikų, tai varadau, kad modas yra būtent daromas, kad pilna sekvencija padaryti keturių cilindrų. Čia vat ir džemperiai sudėti ant procesoriaus, tai žodžiu, sutvarkysim biškį normaliau, prilituosim, nes čia taip kleckuota viskas. Kaip ir štai išsiaiškinau, susidėliau, ten kelis tranzistorius reikia nusipirkti, kad valdytų tas smart rites normaliai. Nes trys kanalai kaip ir šito kompo yra paruošti smart ritim, kaip ir štai.
bet ketvirto nėra. Ir kitas dalykas, su daktaru kalbėjau, kad pakankamai silpni atidavimas rovės ir ten gali sudeginti procesorių tiesiog netyčia. Tai tiesiog padarysim išorinę plokštę tokią, kuri atliks pastiprinimą. Tai dabar jo, dar susižiūrim, kaip čia kas yra pamodinta tai pirmai sekvencijai. Ir persigalvojau dėl prūkštukų, todėl kad pasirodo reikia čia daryti atskirą plokštę, kuri galėtų pastiprinti tą signalą, žodžiu, per tranzistorius, kad valdytų prūkštukus. Tiesiog neverta. Pusiau sekvencija bus prūkštukai ir pilna sekvencija kibirkštis. Tai kibirkščiai reikia irgi biškai pamodinti ant signalą, bet žodžiu, bet kokiu atveju reikia čia daryti tą dalyką, gaminti. Tai ar 2 ar 4 nelabai čia keičia kažką. Ir čia reiškia tie komponentai visi panaikinti dėl to, kad kažkada kažkur turbūt buvo padaryta ta pilna sekvencija, bet paskutinį kartą, kai vadinėta į mietą kažkokią, tai buvo pašalinta. Arba kažkur dar turi būti modulis, kuris čia kišas. Pasikuisti. Jo, tai radom fiškę, kuri eina į nevieną ir eina į plikus laidus. Įpurškimas pusę sekvenciją, tegu bus. Pasidarėm pagal schemą moduliuką čia tokį va uždegimo ritim. 4 kanalai iš kompo ir tada čia 4 išėjimai į rytęs. Tai bandom pajungti ir pažiūrėti, kaip čia veiks. Kažkur tai čia įmesim į kompą šitą dalyką, kad tiesiog nereiktų kažkokių išorinių ten dalykų turėti. Tiesiog išvesim kontaktus turbūt į šitą jungtį ir iš jos tiesiai į rytęs. Na va, viskas. Įintegravom čia viską, viskas pasitikrinau, veikia. Dabar tą fiškę reikia, kad iš jos išeitų kibirkštys, tai išsardžiau čia žodžiu, pasižiūrėti kokį čia laidai, kad galėčiau pritaikyti ir žiūriu, kad čia blemba 3 atšokia, žodžiu, kokybės ekspertai kažkokį darį čia rimti. Palyginkime jungtis, kodėl man nepatinka šitos, kur su mediniais plasmasiniais galais, žodžiu. Esmė, kad pajudinė ir įsitraukė, tai vienas dalykas replių galbūt neturėjo specialių, kitas dalykas jos šiaip šaučių. Tokios yra tiesiog. Tačiau pasiėmėj, jungtis tipo viską sujungta. Nu gerai, šitą neįsitraukė. Minus vienas taškas man, bet prieš tai šitą traukiau užsitraukė ir dar traukiau, ne, tiksliau netraukiau, tiesiog radau, kad šitą įsitraukus, kai kitus laidus bedarant. O šičia... Nu, gražūs krimpiukai, kur sumetam ir plus dar užvarau antikorozinio, kadangi vis tiek koriklio skyriui. Ir jeigu patektų drėgmė kažkas, tai kad tiesiog nepatektų, tai ir jungtis tvirta, nenurausi. Plus dar užsideda kemrika su klėjais, kuris užsandarina pilnai, kas vėlgi šitiem negalioja, nes jie sandarė niekad neužsandarina ten. Medinis šai gabalas. Dar žiūriu dabar. Kas čia per velnės buvo padaryt? Čia tipo padaryta jungtis, kad galėtum atjungt. Dabar to prasmė, šis o čia pažiūrėjus. Jungtis, jungtis, sukišama jungtis, jungtis. Ir kam? Ta prasme, ši čia yra jungtis. Atjungiai, nusėmė tą pravotkę ir viskas. Nors ir tai nereikia, net šitos galima tiesiai sujungti prie... Pagrindinis pravotkis ir viskas ten, tu prasme, kam gali reikti atjunginėti, žodžiu, mes tiesiog sujungiam normaliai ir viskas. Užtenka vienos feilinimo vietos, kur įmanoma, kad sufeilintų, kam jų pridaryt be reikalo dar krūvą. Čia dabar jau nelabai išeina ir ištaisyti kažką, tai čia aš irgi norėčiau nukirpti, uždėti normaliai, tu prasme, patikimai tokią jungtį, kad tikrai žinočiau, kaip aš ją uždėjau ir panašiai, ir su klėjais kemriku užsandarinti. Bet čia nėra laidų, nes čia prie pat jau viskas nukarpyta tos fiškės, tai žodžiu, kažkada bus problemų, čia liktai lituota, jeigu aš gerai įžiūriu, nes pagal tą tokį išsiraitymą, tai vėlgi litavimas, aišku, užspausta gal biškį atspariau korozijai, nors iš tikrųjų svarbiausia yra užsandarinimas, tai čia jau čia emelo purkštelsim, kad taip neimtų tą koroziją, bet kažkada reikės perdaryti, manau. Kištukus bent jau tuos naujus, nes aš žodžiu neturiu, turėčiau tai užsimeščiau tiesiog. Turėjom pirmąją gyvybę, tai pasijungi, praktiškai viskas ten liko laisvos, jeigu svoštuvą dar pajungt. Tai žodžiu, buvo problemų su kibirkštimiški, nes, žodžiu, šitas pats kompas iš savęs negali vežti smart ryčių. Padarėm tą driverių reikalą, kad vežtų jas ir neveikė. Dariau pagal megaskvirtų manualą ten tą driveriukų dalyką. Ir pasirodo,
kad ten per didelį varžą ir gaunasi, kad per silpną signalą duoda į rytę, nes rytį reikalauja daugiau, tiesiog suvalgo. Tai žiūrėjau ir taip, tai kaip ir driveriukai viskas atlaiko, tai tik tai varžą galima pamažinti. Pasibandžiau ten, visai nedaug reikėjau pamažinti, nu esmė, kad pamažinom varžą ir pradėjau veikti. Tai kibirkštis veikia, panašu, kad viskas ok, nieks ten nešyla, nekaista, nekepa. Na ir taip, mes visai ir tik kūrimo. Tai ką, konfigūracija atrodo sudaryta, viskas ką tikrinom veikia, laisvos eigos vožtuvo dar nepajungiau, bet tiesiog pabandysim pakurt, pažiūrėt, ar čia kažkas vyksta ar ne, ar mato trigerius ir panašiai. Žodžiu, biškį teko pažaisti, ten visokių pull-up rezistoriai, dalykai, ten nesuprato kompo signalų normaliai. Vūptidių kaip dūgina. Šiek tiek modinom velenėlio trigerį, tai originaliai čia yra tiesiog du taškiukai ir vienas. Čia tiesiog mėtos toks trigeris velenėlio yra, o veleno keturi dantys neto lygiai išdėstyti. Kadangi čia turbo ir dalykai turi vykbiškai tiksliau, tai užmetėm tą ratuką su dantukais normaliai 36-1. Originaliai yra šita megaskurtė softas, kur galima padaryti 36-2. Su Miatos trigeriais. Nu tiksliau, kad realiai lieka tik velenėlio trigeris, o patinis jau pasikeičia. Bet dėl kažkokių priežasčių neaiškių, softe yra užrakinta, kad negalima offseto padaryti. Nu reiškia degimą, kai statai būtent, kad nulio būtų, tai per kompaniją nepadaryti, kad būtų daugiau nei ten 20 gal laipsnių, nes kitu atveju tiesiog erorą išmeta. Tai žodžiu, nieko nesigau, nes pas mane kitoje vietoje tie dantys yra negu jie numatė, nežinau, kaip jie ten darė. Tiesiog reikia padaryti dabar pagal tradicinį trigerį, 36-2 gaunas, nes vieną dantį nupjoviau, nes 36-2 buvo padaryti ant to mietinio. Galvojau, jeigu veiktų, tai nereiktų nieko čia modinti, bet kadangi neveikė, tai žodžiu, lieka 36-2 ir velenėlio bus vienas dantukas, kurio pagalba tiesiog pamatys, kada yra TDC ir galės tą sekvenciją paleisti. Tai šitus reikia du pašalinti. Tuo pačiu dar alsuoklį reiks perdaryti, normalius portus padaryti. Kai vietoj sumesti, dabar reikia kompę suvest parametrus. Kiek čia 7,20 atrodo CC yra. Bam. Taigi turim situaciją, kuri mane jau pradeda užknist su detalim. Iš pradžių paėmėjau tos purkštukus. Sudėjau viskas Zeba originalus, Bošo purkštukai, viskas čia originalas baisiausias. Ir vienas iš jų tiesiog leidžia kurą per fiškę. Per kontaktus tiesiog skirbėsi benzas. What the fuck, ta prasme. Ir šiaip mašina dirbo belė kaip lievai, tai neaišku, ar dėl to, kad čia skirbėsi tas kuras ten, ar tas viens buvo brokuotas, ar kiti. Tiesiog, žodžiu, atidavė garantinį tą spurkštuką ten, vėlgi turi laukti krūvą laiko, ten kol patikrina, ar tikrai blogai, nu žodžiu, procedūra. Bet esmė, kad labai dažnai pasitaikau dabar tokių nesąmonys. Tai su purkštukais realiai pirmą kartą man pasitaikė, bet su daktoriu kalbėjau, tai sakė, dažnai būna. Ir net iš purškimo kiekis skiriasi stipriai jų, tai žodžiu. Turi pirkti 40 vienetų, visus dėti ant stendo ir surūšiuot, kas kiek išpurškė. Tada paėmėm generatorių naują, nes MB yra tas protingas generas, kur originaliai kompas valdo, programuojami kompai nelabai moka valdyti, nebent šustresni. Čia kadangi tas senas megaskirtas, tai nemoka žodžiu. Dėjom NA generatorių,
Ir kadangi naudotų nelabai radom naują, irgi paėmiau, nu ten pigesnių gamintojų. Su elektronikom, aišku, dažniau pasitaiko, bet tiesiog įdėjau. Iš pradžių kaip ir krovė, paskui, žodžiu, atidavau klientui, viskas gerai. Nuvažiavo 30 km nuo garažo ir nu, užsikirto ten, ar kažkas užsitrumpino tom generatoriui, sudegė dirželis, tada nutrūko, pradėjo nesuk pompos, neaušino, sprogo radiatorius, tai žodžiu, tiesiog problemų iš oro ir užknisa. Kažkaip pastebėjau nuo karantino, kai prasidėjo čia, tai kokybė daiktų labai krito, kas kažkiek yra logikos gal, nes karantinas ten buvo krizės, bet žodžiu, galėtų jau baigtis.